ir pagrindiniai akcentai šiame turnyre artėjančiame? Toliau gerinti žaidimą, toliau gerinti bendradarbiavimą. Kaip ir minėjau, tikrai nesam optimaliai formoje ir tai natūralu, normalu, gerinti, reiškia, tą savo optimalią formą. Tai ir toliau vyksta tas pasiruošimo planas, taip tą kryptimį dirbame ir stengsimės dirbti. Štai dabar rytinę turim metimų treniruotę dviem grupėm, kad būtų intensyvesnis darbas. Po to turime video peržiūrą, ką žaidėme Makedoniją. Ir padarė tas išvadas, jau bus tokia vakarinė treniruotė, tokia žaidybinė. Dabartinė rinktinės forma sportinė, kaip įvertintumėte, ar galima sakyti, kad su kiekvienomis rungtynėmis tas žaidimas gerėja ir viskas pagal planą? Tai čia jūs jau žiūrėkit, vertinkit, mes aišku stengiamai gerinti, kiek mums tai pavyksta, kiek nepavyksta, sunku pasakyti, bet vis tiek, kaip ten bebūtų, sakykime, Makedonija, susitvarkėme su nervais, kada ne viskas sekėsi. Tvarkėm ir nesiginčiam per daug su teisėjais, kada buvo visokie švilpukai, tai teigiami tokie potlinkai. Aišku, nerodėm kažkokio ypatingai gero krepšinio, bet sunku buvo ir tikėtis kaip. Laukia trejas rungtynės iš eilės, tai bus beveik Slovėnijoje Europos čempionato ritmas. Ar jau mes matysim tokią rinktinę, kuri ir Slovėnijoje kovos? Nu, šį čia dar žaisim 15 žaidėjų, jeigu vieną dieną nežais kažkurie 3, tai kitą dieną kiti 3, dar laikysim šitą ritmą. Bet aišku, skirdami pagrindinį dėmesį jau pagrindiniam žaidėjom ir tikėtis, kad tie kiti žaidėjai gaus tiek pat laiko, tai nereikia. O dar pas didžiausias akcentas bus Atėnų. Akropolio turnyre, kur jau reikia gerą formą demonstruoti. Treneri, kaip manot, iš kur tas jaudulys Makedonijai pirmoje rungtynių pusėje? Tarsi žaidėjai patyrė? Sunku man pasakyti, ar čia susiklostė dėl to, kad ta Makedonija perbėgo kelis kartus keliamų, ar kartą ir tokį skaudų, ar dėl to, kad po to dar ir draugiškas buvo pralaimėtas, bet ar dėl to, kad kai kurie jauni krepšininkai jaudinasi, galvodami, kaip bus toliau, ar pateks, nepateks. Čia sunku pasakyti, bet tikrai buvo tas jaudulys ir tik tai praktiškai paskutiniam keliniai jau pavyko su juo sustvarkyti. Aišku, ne pas visus žaidėjus, bet pas didelę daugumą. Gynyba liko ir atrodė neblogai, bet strigom puolime. Sunku man pasakyti, ar mūsų ta gynyba buvo tokia jau labai jau gera, ar jų puolimas. Kaip sakant, čia būna įvairių dalykų, bet be abejo, kad Makedonai mums įmėrė 50 taškų, tai nėra blogai. Treneri, ar rytojų rungtynėse stengsitės palaikyti didelį intensyvumą, ką jūs kalbėjote? Mes greitis? Visą laiką stengiamės palaikyti, tik tai ne visą laiką išeina, dar priklauso kaip komanda žaidžia, bet mes turim neužmiršti, kad tokios rungtynės, kokią žaidė Makedonija, mūsų laukia pogrupė, kur bus jugoslaviška mokykla ir kur jeigu jiem nesiseka žaisti, jie neleis ir važovom žaisti. Ir mums reikia mokėti tokią rungtynę žaisti, kaip mes žaidėm Makedoniją, kada tau nesiseka, kada daug faktorių prieš tave, bet tau reikia žaisti. Ir tos rungtynės buvo, ta prasme, tikrai mums tokios dėkingos. Tie ginčiai su arbitrais, jūs tai akcentuojat kalbėdamas su žaidėjais, nes anksčiau tai būdavo bėda rinktinės. Aš norėčiau, kad ginčičiaus aš. O ne, aš turiu, aišku, palaikyti savo žaidėjus, kiekvienas treneris turi. Ir jeigu jis mato kažkokią neteisybę, be abejonės, nu, tu matai, kiek tas teisėjas nusiteikęs ir kaip jisai reaguos ir ką jisai darys. Norėtųsi, kad žaidėjai, aišku, jie sunku susivaldyti, jie turi pasakyti savo nuomonę, bet surasti tam tikrą gerą laiką ir kad nebūtų tokių skaudžių paskui nuobodų. Treneri, ar sekat kitų rinktinių draugiškios rungtynės? Taip. Kas kol kas kokį įspūdį palieka? Nu, kol kas, kol nepamačiau, sunku kažką kalbėti, bet jau ir jūsų tuose rašiniuose buvo pažymėta, kad belgai labai silpni, bet kaip dabar žiūrim, ten vieną kitą komandą tokią nukalę, kur nepasakyčiau, kad tos komandos tokios silpnos yra. Ir šiaip, žiūrėkit, tos komandos tai laimė, tai pralaimė. Pavyzdžiui,
be abejonės, kad nebuvimas Krepos ar Krilenko silpnina rusų rinktinę. Bet iš kitos pusės dabar yra labai geras šansas įrodyti kai kuriem kitiem žaidėjom, kad jie buvo šešėlį ir geriem žaidėjom, ko jie verti. Ir ta komanda žaidžia pakankamai gerai. Taip pat, aš galvoju, Gruzija pakankamai gerai žaidžia. Demonstruoja tokį gerą žaidimą, jeigu pralaimi, tai nedaug yra laimėjusi prieš geras komandas. Taip kad sunku dar kol kas labai pasakyti, kas vyksta. Ačiū.